Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Pasipuošusiame Lazdijų rajono pakrašty prie pat Lietuvos ir Lenkijos sienos lankytojus pasitinka unikalus akmenų muziejus Jotvingių kiemas. Ji savo tėviškėje atokiame Kybartų kaimelyje prieš maždaug 20 metus įkūrė Lietuvos kariuomenės karininkas Donatas Mazurkevičius. Sovietmečiu šios apylinkės buvo griežtos apsaugos pasienio zona, kurioje buvo galima lankytis tik gavus leidimą, todėl kraštovaizdis išliko nepaliestas žmogaus veiklos. Muziejų po atviru dangumi Mazurkevičius pavadino Jotvingių kiemu, išnykusios baltų genties atminimui. Jotvingius vis dar mena tų kraštų vietovardžiai, žmonių pavardys ir žinoma akmenys. Juk jie geriausiai ir ilgiausiai išsaugo atminimą. Neatsitiktinai ir muziejaus moto – akmuo mena. Kažkokia atsirado slapta mintis, kad mano tėviškė turi būti neužkampis ir turi būti garsi. Ir po to, kai paaugau, tai ir kelią stengiausi padaryti iš savivaldybės, išreikalavom, padarė kelią, nes buvo didelis šunkelis. O tą žymumą, tai aš, būdamas vaiku, pradėjau rinkti fosilijas, mažus akmenėlius, suakmenėjusius gyvūnų ir augalų liekanas, kurių čia apstu, tai rodo, kad buvo jūros dugnas kažkada, tai susidomėjau, bet paskiau paauglystė, kiti reikalai, tai tas buvo pamiršta, bet Lietuvai atgavus nepriklausomybę, štai ant kalniuko atsirado vieta, kai tėvai atsėmė žemę ir daugiau atsirado žemės, tai mano kilo mintis eksponuoti po atvirų dangum ir stambesnius akmenis. Ir taip ta gamtos istorija, paskiau susipynė su žmonių istorija, todėl vėliau šį muziejų pavadinau Jotvingių kiemas, čia gyvenusios genties Jotvingių garbei, kad jau pačiu vardu ją garsinti ir populiarinti, prisiminti mūsų senąją senovę, prieš istoriją Užnemunės. Va, o akmenys keitėsi, labai pamėgau girnapusį, didelę kolekciją girnapusių turiu surinkęs, kitų žmogaus buities rakandų, lauko riedulių įdomių, be galo įdomus akmenys yra, mes suprantam dažniausiai, arba su kuo pakalbu, kad tai tik statybinė medžiaga ir sako, gal tu čia bereiklo tempi viską, bet akmuo pasakoja, kaip ir mūsų muziejaus šūkis yra akmuo mena, tai yra akmuo irgi pasakoja ir gamtos, ir žmonijos istoriją. Tai pati tvariausia medžiaga gamtoj randama ir žmogus kūrė pirmuosius įrankius, statė židinius, statė būstus, naudodamas akmenį ir akmuo lydi žmogų iki šių dienų. Aš domiuosi istoriją, vėliau baigiau ir istorijos studijas bakalauro Vytauto Didžiojo universitete. Tai mums leidžia matyti istoriją, kad Jotvingiai buvo šių vietų autochtonai, čiabuviai. Ir Jotvingių teritorija buvo labai didelė, jos labai didelė dalis yra šiaurės rytų Lenkijoje, taip pat gabalas Baltarusijoje ir beveik visą Užnemunę iki pat Kauno Nemunas būtų šiaurinė Jotvingių riba. Tai didžiulė gentis, kuri dėja kryžiuočių irgi buvo sunaikinta, bet tikrai pasiliko užnemuniečių kraujyje ir genuose, mes matom skirtingus charakterius. Žmonės, kurie tyrinėja labiau yra, tai netgi nusako, kad tai buvo juodbruviai žmonės, stambaus sudėjimo. Ir tokio pamato negalima užmiršti. Taigi, kartu su muziejaus įkūrėju užsukime į jo valdas ir susipažinkime su unikaliais eksponatais. O užsukus atsiveria įdomūs vaizdai, daugybė įvairiausių akmenų, o virš visų eksponatų iškilęs pagrindinis – visata, paties Donato sukurta iš akmeninių girnapusių. Jinai atitinka keturis prasmes. Tai paros ciklas,
matome 4 stulpus pastatytus iš girnapusių. Tai štai yra rytinis stulpas, tai rytas, diena, vakaras, naktis, paros ciklas. Toliau metų ciklas. Čia būtų pavasaris, vasara, ruduo ir žiema. Toliau geografinės pasaulio šalys. Rytai, pietūs, vakarai ir šiaurė, arba kaip mūsų krašte vadina žiemiai. Ir būtų toks dvasinis ciklas, arba amžinasis, kai mes gyvename ir mirštame, arba momentinis, kai mes nusidedame ir pagerėjame. Tai pradėkim nuo šito, kur stovi pietus, tada viršui pažiūrėkime simbolius, yra gaublys, tai mūsų žemė, arba mūsų kasdienybė, kurioje mes būname pastoviai. Toliau vakarinis stulpas, tai pusmėnulis į apačią simbolis, tai pragaras, arba kai mes esam blogos nuotaikos, nusidedam ir blogai jaučiamės. Toliau šiaurė yra, tai būtų pragaro simbolis. Toliau yra skaistykla, tai kai mes pagerėjam, arba kai mes, sakant, po mirties turėsime praeit skaistyklą. Pusmėnulis į viršų, kaip ir saulė sugrįžta iš po nakties, taip ir skaistykla žmogų prašviesina. Ir yra ratas, tobulumo simbolis, tai yra rojus arba dangus. Tai štai 4 prasmės ir sujungus vizualiai visus bokštus išeina kryžius. Štai kokia kryžiaus esmė. O centre yra angelas, kaip dangaus, kaip dieviškasis simbolis, angelas. Visa ko dvasia yra pamatas. Tai čia yra girnapusės. Viršutinė dalis buvo tokių naminių girnų, sukama rankom. Štai stambesnės girnapusės sukamos arklių pagalba, manižaus pagalba. Ir štai centre yra girnapusė, kuri buvo žmogus jau vertėsi malūnininko amatu, tai buvo sukama dizelinio variklio viename dvare. Tai štai kokio dydžio, bet yra natūralaus granito tašytos girnapusės. Abi pusės tašydavo iš vieno akmens keldavo, kad vienodai trintis būtų viršutinis ir apatinis girnų akmuo. Tai daugiausiai yra Užnemunės, Lazdijų rajonas pirmiausia, Kalvarijos apylinkės yra ir iš anapus sienos mūsų lietuvių, iš Punsko apylinkių parvežta. Bet daugiausiai turbūt būtų Lazdijų rajono, bet viena kita yra ir iš kitų Lietuvos vietovių. Tai išrinkau turbūt, aš čia pradžioje vienas pusė rajono, pakankamai gerai sekėsi, žmonės nevertino anksčiau. Pas daugumą dirgėlėse už tvarto gulėdavo, tai labai pigiai įsigydavau, vėliau jos brango, pradėjo žmonės domėtis, sodybas puoštis. Vieną kartą pas mane buvo ir vagystė, naujieji lietuviai pamatė tiek ir napusių, sumastė, kad jie nori turėti ir buvo sakomoji vagystė. Vagis pagavome, bet aišku, ilgai tampėmės teismuose ir girnapusės pas mane nesugrįžo, bet vagis buvo pagauti, identifikuoti, vyko teismo procesas, taigi manau, kad teisingumas įvykdytas ir daugiau tai nepasikartos. Ne tik visata, bet ir kitos akmenų kompozicijos yra sukurtos Donato fantazijos ir fizinio darbo dėka. Visi čia esantys akmenys yra suvežti, nes čia anksčiau buvo dirbama žemė, buities rakandai surinkti iš apylinkių, dalį dovanojo vietiniai žmonės. Kopijuoti nieko nekopijuoju, čia kartais pas mane paklausė apie Orvidų sodybą, kur yra Žemaitijoje, apie Mosėdį, kur yra visas miestelis pavirstas muziejum. Tai tikrai ten esu buvęs, bet tikrai nekopijavau ir net nenorėjau ir būdamas net nesistengiau paimti, nes tiesiog čia yra mano hobis. Mano laisvalaikis ir mano gimta vieta, tai aš stengiuosi įprasminti ją kuo unikaliau. Ir tiesiog savai, kai man ateina mintis, nes man net neįdomi nukopijuota mintis. Kažkur, tai žmogus ypatinga, tai pasiimė, aišku, domėn, bet pagal rastus mano tuos objektus, pagal čia vietovė, toks kalniukas, šita apžvalga tokia, tai man čia kas prašosi, tai aš tiesiog ir kuriu. Ir taip pačia maloniau, kad tu sukūrei kažką. Bet toks brangus, sakykime, jūsų šitas hobis ir malonumas, jeigu taip materialiai... Laike labai brangus, materialiai taipogi. Aš visgi matau prasme, kol kas dar vaikai nelabai domisi, bet manau, kad paaugę, nes pagal Zitą Kelmickaitę, kuri irgi taip tyrinėja ir laidas veda žmonių, kaip sakykime, gal papročius labiau būtų pasakyti, tai jinai sakė, kad nuo 40 metų maždaug žmogus suvokė, kad jis jau yra mirtingas ir kad jis tikrai kažkada ir netgi gal labai neužilgo nueis nuo arenos. Tai jis pradeda įamžint savo gyvenimą, domėtis šeimos istoriją, domėtis, ką pats gali dar palikti ir pradeda įprasminti viską. Tai aš pradėjau būdamas 20 metų muziejų, tai man dar negrėsė nuėjimas gal nuo arenos, sakykim.
Taip, daug kas stebėsi, kad aš toks jaunas, imuosi tokių netradicinių dalykų, nepelningų visiškai, bet gal tą prasmę pajutau anksčiau ir manau, kad mano vaikai vėliau irgi susidomės ir įvertins tėvo darbą. Turiu tris vaikus, gal kažkuris labiau, kažkuris perims. Nes, kaip sakom, viskas laikina, reikia tęsti, nes paskui vien priežiūrė reikalinga ir žolę pjauti per vasarą kelis kartus ir pavalyti, patvarkyti ir rudenį lapai krinta ir tokia priežiūra pastovi reikalinga tik tai, o dar kažką sukurti, tai reikia daug laiko. Kadangi aš domiuosi istoriją, tai aš nelaikau niekad, kuo daugiau eksponatų, tai čia geriau. Tiesiog tai mano būdas ir aš nuvažiuoju pas žmogų, kai aš tą imu eksponatą, surandu jį, tai man pats procesas labai įdomus. Pabendravimas, sužinojimas, tai yra ir savišvieta yra, ir aš kartu paaugu, tai aš tą labai vertinu. Ir paskui galiu kitim papasako, tai manau, čia yra prasmė. O tą materialų daiktą parsivežė ir aš sakau žmonėm, kad jeigu dovanosit, pas mane rasit, aš neprekiauju, toliau neperleidžiu niekam, tai jeigu man rasit ypatingai apylinkių žmonėm, tai sakau, visada rasit pas mane, atveškit savo svečius, tai savo eksponatą rasit pas mane ir taip jie tą priima ir taip dalis eksponatų yra atvykę, kad su apylinkių žmonių pagalba jie irgi taip priima kaip savo krašto muziejų. Tai tokio yra bendradarbiavimo su vietiniais, tikrai palaikymas yra dabar per tiek metų ir va tokios atsiranda, kad šventės daromos. Arba ten kas kokio tai gimtadienio ar vestuvų progą atvažiuoja pasibūt, nusifotografuoti, įsiamžinti, tai maloniai priimu laikau, tai prasmingų dalykų. Muziejuje Donatas yra sukūręs panteoną savo giminėje atminti. Jo centre – paminklas mirusiam tėvui Algirdui. Matosi piramidė išpjauto akmens, paskiau girnapusės trys ir simbolika tulpės trys. Atsikartoja tas trejetukas, tai mano tėvai užaugino tris sūnus, tai tas paminklas yra tie gyvi žmonės, bet ta trejybė tai yra tėvam paminklas. Čia yra mano seneliam, kurie buvo žemdirbiai, aišku, antras pasaulinis karas palietė ir tas toks savarankiškas ūkininkavimas buvo sužlugdytas, buvo paversti varganais valstiečiais, kolūkiečiais, bet kadangi buvo iš pašaukimo ūkininkai, tai štai mano brolis, kur matom filmuotą savis, tai yra jau ketvirtoji karta, kur ūkininkauja. Tačiau jiems padariau prisiminimui simbolį plūgą, kaip žemdirbio pagrindinis įrankis, padargas. Ir šitie akmenys, nors į tokio neturėjo, yra ne girnapusės, o yra aleiniai. Čia Dzūkijoje būdavo aliejaus spaudyklos, tai būtent važinėja briauna, viršutinis akmuo, ne plokštuma kaip girnose, bet važinėja briauna ir suspaudžia, sutraiško linų sėklas ir žiūrio spaudžiamas aliejus. Čia skirta prosneliam, Povilui ir Ievai Mazurkevičiam, kurie pirmieji mūsų giminės istorijai pagal Stolypino Rusijos caro premjero Stolypino reformą. Iš gatvinio kaimo perėjo į vienkiemius, buvo kaimas suskirstyta į kolonijas, į vienkiemius ir išdalinta žmonėm, sklypus traukė burtų keliu. Atiteko nelabai geroje vietoje, nes mūsų kaimas yra kalvotas. Paskui vyko Amerika, dar nusipirko žemės. Tai buvo pirmoji karta, kur pradėjo tokį savarankišką vakarietišką ūkininkavimą. Ir sekėsi gal nelabai gerai, nes štai Povilas nesulaukė 2 savaičių iki Lietuvos nepriklausomybės paskelbimo ir 1918 metais numirė. Ūkininkavimą perėmė jaunas jo sūnus. Dar nepilnametis, Juozapas, mano senelis. Bet štai sakau, kadangi brolis tęsia, tai visgi ūkininkavimas yra sėkmingas, neužmušė nei tarybinis laikotarpis žmonėm to pašaukimo. Ir čia matom jisai kaip sėjėjas, rankui laiko delne grūdus, širdies formos, kad meilė rugiams mūsų žemdirbio simboliui. Ir sėjėjo krepšys ir sėjėjas. Ir matom, varpas netgi koplystulpė. Žino, šono yra Ievai, dvigubas koplystulpis, papačia taip pat girnapusė. Mano proprosnelis šitam, kaip minėtam, irgi aštriosios kirsnos dvare buvo pas poną vežikas, furmonas. Tai štai šitie girnapusių ratai simbolizuoja karietą, ten priekį žekmenų žirgas, karčiai. Ir jam kaip vežikui karieto simbolis, čia galbūt jo vėlė sėdi iš titnago balta. Tai tik žinom jo vardą, Baltramiejus Mazurkevičius. Tai man būtų proprosnelis. Tai toks atminimas, kad irgi kapas nežinomas, tai kad čia būtų viskas kartu.
Ir pirmas paminklinis akmuo yra mano senelio broliui. Jisai buvo Marijampolės Vytenio pulke šauktinių karių tarnavo, tai labai vertino, jo atsiminimuose atsispindi. Truputį rašė ir eilėraščius, čia įrašė, matom, kasgi puošia žmogaus tą, kai jį nemeilė jam žina, tai čia yra iš jo eilėraščių, autentiškai. Jisai sulaukė tik 24 metų, prasidėjus antrajam pasauliniam karui, per sieną vedė inteligentiją, karininkus, žydų tautybės žmonės, kurie traukėsi vieni į vakarus, kiti į rytus. Tai buvo kaip ir vedlys ir KGB susiginčijo jisai sutardytojo KGB kalėjime ir baumaus būdo, pavartojo jėgą prieš tardytoją ir buvo mirtinai užmuštas, kapas nežinomas. Ir jis vienam eilėraštį rašė, kad norėtų ant savo kapo balto kryžiaus, tai kaip ir įvykdėm jo valią, toks pilkšvas baltas akmuo, žvelgė į tą kybartų dalį, kurioje valstybės siena, tiek prieš karą, tiek dabar, ir tas kenotafas yra jo prisiminimui. Tarp akmenų Jotvingių kieme puikiai dera medžio eksponatai. Kai kuriuos įdomius tuobrius ar keistai išsirangiusias medžių dalis padovanojo žmonės. Kitus Mazurkevičius surado pats. Lankytojams belieka tik akiliau žiūrėti ir pamatyti tai, ką yra išvelgęs Donatas. Radau akmenį, kuriame išvelgiau, kad yra angelo sparnai, natūralus. Visiškai sunku pasakyti, kokiu būdu jie atsirado, bet veikiami gamtos jėgų slėgio, galbūt magma buvo minkšta. Tai pagal mane yra sparnai, iškalėjom veidelį, pritvirtinom galvutę angelui ir štai tai idėja, kad žmogaus darbas su gamtos darbu paskiau sukuria naują kūrinį ir gyvena vėl naują gyvenimą kaip naujas kūrinys. Štai čia koplystupis irgi, kaip sakiau, gamtos ir žmogaus darbo bendras vaisius, tai tie gumbai natūralūs, galbūt yra liga, gal koks tai gamtos išdaiga, kaip sakau, eglė tokia gumbuota, aš tik tai uždėjau stogelį, padariau kryželį ir štai gavosi naujoviškas koplystulpis. Bet tai matom, kad žmogus neprisikišo prie štai kamieno ir kartu išsaugota kažkiek tai laiko, kol jisai nesupuvo, žinom, pas mus medis labai, labai sunkiai pergyvena mūsų klimate. Tai štai koplystulpis naujoviškas, gamta ir žmogus vėl sukūrė naują kūrinį. Muziejus vyresniesiems primena, o jaunimą supažindina su žlugusios Sovietų Sąjungos simbolika. Šalia jos atminties ženklai žmonėms kovojusiems su raudonuoju genocidu ir kritusiems už Lietuvos laisvę. Čia matom geodezinį ženklą. Ačiū Dievui jau neegzistuojančios valstybės, Tarybų socialistinių Respublikų Sąjungos. Ženklą, simboliką, kūjį su pjautuvų ir įrašą rusų kalba SSSR. Ir aš jį apipiniau vėlom pagal Amerikos prezidento Reigano pasakytą tezę, kad Tarybų Sąjunga yra blogio imperija. Tai štai tas blogis aprasgytas vėlom. Šita stela, tokia cementinė lenta, yra stovėjusi pasnio užkardoje. Ir čia matom KGB ženklą, kalavėje su skydu irgi viršui penkiakampė su kūdžiu ir pjautuvu, tai KGB yra komunistų partijos skydas ir kalavijas. Ir Tarybų Sąjungos siena saugojo ne armija, bet KGB. Pasienis priklausė KGB. Čia matom Tarybų Sąjungos sienos kontūrus, nuo pat Vladivostoko iki pat Baltijos pakrantės. Ir parašyta, kad rusų kalba, kad Tarybų Sąjungos sienos yra šventos ir neliečiamos. Bet visiems čia labai gražiai parodau, kad Lietuva, tai artėja Baltijos kelio minėjimas. Lietuva 89-aisiais Baltijos keliu ir paskiau kovo 11-ąją pati pirmoji atsiplėšė savo gabalą ir tos sienos pasidarė nešventos, nes jos buvo neparemtos teisingumu. Ir Lietuva pradėjo griauti tą blogio imperiją. Tai štai šiemet Baltijos keliu jau 25 metai. Čia matome pasnius stulpus, kurie buvo naudojami Tarybų Sąjungui žymėti valstybės sieną. Stulpas buvo nuspalvintas žalia, raudona, žalia, raudona, žalia, raudona, žalia. Vėliau Lietuva tuos stulpus panaudojo savo sienai ženklinį, kadangi patvirtinta siena buvo taip pačiai vietoj, tai Lietuva nudažė baltai ir uždėjo trispalvę. Ir matom lentelę, Lietuvos Respublika. Dėja senųjų ženklų su sovietiniu herbu negavau. Ir kitą stulpą matom su Lenkijos Respublika. Būdavo anksčiau kitas stulpas, bet taip lenkiškų stulpą taip pat neturiu.
tai ant lietuviško stulpo uždėjau ir kaimynės šalies gerbą. Lenkijos erelis ir Lietuvos vytis. Šita stela arba akmeninė lenta stovėjo Būdvyčio kolūkyje prie kontoros. Ir šitas kolūkis, kur eina mano gimtasis Kybartų kaimas, vadinosi Marytės Melnikaitės kolūkis. Ir čia parašyti ditirambai Marytė Melnikaitė, kad tu būsi gyva statybų pastoliuose, mašinų gaudėsi ir kiekvieno tarybinio žmogaus širdy. Dėja, tai buvo butaforija. Šitą paminklą chuliganai nuvertė, sulaužė. Tada aš jį pasiėmiau čia į muziejų, nes yra labai gili prasmė, nes kolūkio pirmininkas sakė, kad iškelsi gyvenvietę, šitą kaimą sunaikins, išlygins laukus, numeliaruos. Tai štai mūsų šeima įsaugojo kaimo gyvybingumą. Ir aš būdamas vaikas, sakiau tėvam, kad eisiu į mokyklą 3 km per laukus, bet iš čia niekur nesikelsiu. Tai jaučiuosi prie to prisidėjęs, kad kaimas neišnyktų. Toliau pastatėm naują sodybą, kur dabar ūkininkauja mano brolis, o štai šitą akmenį pavadinau pagal Landsbergio tezę, kad lūžis prie Baltijos. Štai perskilta kūjis ir pjautuvas, įvyko lūžis prie Baltijos, kaip ir matėm tam žemėlapį. Taigi štai tokia net mažo kaimo istorija, kuri buvo paliesta didžiosios geopolitikos. Čia vėlgi surinkta ir sprogmenys, tūtos, ir štai grandinė, akmenys, tokie paminkliniai akmenys, paimti iš akmenkalio, kur nebuvo pritaikyti. Tai štai iš tų visų detalių padariau vieną paminklą, kurį pavadinau Lietuvos karžygiams, kurie sutrauko tokias simboliškai labai sunkias ir tvirtas grandinės ir kurie nenušaunami netgi tokiais dideliais šoviniais, tokiam bombom. Nes didvyrio esmė yra, kad jis įveikia fizinius sunkumus ir kad dvasia nugali viską. Tai štai simbolika grandinių ir svedinių, kad nėra neįveikiamų dalykų tam žmogui, kuris remiasi dvasia. Kalvos pakraštį puošia pasienio stulpai, juos muziejui padovanojo pasieniečiai. Kur saugojo ne mus nuo priešų kaip Tarybų sąjunga, bet saugojo paradoksas visos Tarybų sąjungos, kad saugojo savus piliečius, kad nepabėgtų į laisvus vakarus. Bet štai dabar, prikelti vėl antram gyvenimui, pervežti iš pasienio, dabar saugo mūsų avis. Turbūt dar tarnaus kokį 15 metų. Tai kai vienas žmogus pasakė, tai tada mes buvom avys Tarybų sąjungoje. Mūsų augoje, kad mes nepabėgtume į laisvą pasaulį. Kalvos papėdėje akmuo, kurį dviem traktoriais atvilko iš kaimyno Lenkijoje. Šitas akmuo parvežtas per žemę pratraukta tiesiog traukimo būdu. Du traktoriai traukia, kadangi yra labai sunkus. Čia mūsų šeimos draugas. Štai ir pavyzdys, kad mano muziejus yra tarptautinis. Iš Punsko savaldybės, iš lietuviško Paliūnų kaimo, ūkininkas Baliūnas savo žemę jį turėjo ir mano brolis jojo ir žiūriu, kad arklys nori atsigert. Tai čia mes pagalvojom, kad yra senoviškas alkos akmuo. Bet kai užnekinam tą Baliūną, sako, aš su lietlempe kaitinau, norėjau jį perskelt. Ir nepavyko jam, bet taip gražiai tą duobę išgludino, tai sakau, man tokio reikia į muziejų. Kaip alkos akmenio, tai sako, imk, tai jis su savo traktoriumi atitempė dviem traktoriais ir padovanojo. Tai vėlgi, kai žmogus norėjo panaudoti perskelimui, bet aš panaudoju kaip pavyzdį, panašus buvo dubinėti akmenys mūsų protėvių naudoti apeigom. Muziejuje po atvirų dangumi daug titnago. Šios kietumu tik deimantui nusileidžiančios uolienos Dzūkijoje nemažai. Kaip nemažai ir balų rūdos, iš kurios mūsų protėviai išsilydydavo geležies ir nusikaldavo įrankių. Jis buvo mažo sodrumo, bet mūsų meistrai mokėjo iš jos pagaminti aukštos kokybės geležį, sukurti aukštakrosnės pastatytas iš molio ir akmenų. Jis buvo randama tokių gurvuolių pavidalų. Ir kaip minėjau, žiemą pas mūsų pelio ledas būna rudas, kadangi visur paviršiui yra geležingas vanduo ir tie gurvuoliai su mažo sodrumo rūdos gabalais. Tai kaip užnemunė mes turime garsiąją Kazlų rūdą, tai buvo daug mažų kaimelių, vietovių, rūdelių, rūdiškių. Rūda, kad ten matyt buvo metalurgijos tokie cechai, kad buvo gaminama ta rūda nuo senovės. Tai štai matome pavyzdį. Tai irgi Jotvingių paveldas.
kurie gamindavosi įrankius. Muziejuje daug būtyje naudotų rakandų, žemės apdirbimo padargų, prietaisų. Štai čia prūdijas dzūkiškos samanės virimo aparatas. Šalia didžiulis kareiviškas puodus, kuriame per pirmąjį pasaulinį karą virdavo košę. Siaurojo geležinkelio bėgiai ir kiti unikalūs eksponatai. Senoviniais rakandais apkabinėtos ir Mazurkevičių ūkinio pastato sienos. Daugybės senų daiktų paskirties lankytojai, o ypač jaunimas, ne girdėti negirdėję. Menininko gyslelę turintis Donatas Mazurkevičius, kurdamas muziejų, leidžia fantazijai lietis laisvai ir turi dar daug sumanimų, kaip per gamtos ir žmonių sukurtus kūrinius papasakoti jotvingių žemės istoriją. Štai laiptai irgi pastatyta iš nieko. Vienas žmogaus fizinės jėgos pagalba. Suradau akmenų tokių. Čia yra mano sostas. Jotvingių vado sostas. Ir labai malonu pasigėrėti šituo gražiu paveikslu. Bet kurio negalima įsivežti, tik tai čia jį galima matyti.